Na, mes savo ruoštų sveikiname visus lietuviško krepšinio gerbėjus prisijungusius prie šios kamuolių po Šiaulių ginamuoju krepšiu, tad prie to stipriai prisidėjo tai, kad jis žaidė net 36 minutės, o čia ir be jo. Komandos draugai su Klaipėdos Dzūkijos krepšininku čia. Martynas Varnas ir veržiasi pats iki galo, drąsiai nepristiko čia. Šios atakos metu matėsi ir tos pačios Šiaulių komandos spragos po krepšiu. Užtikrinčiau startavo, tačiau dabar jau Šiauliai bando perimti iniciatyvą. Eimantas Stankevičius greitame puolime. Nei Mantas Šernius, nei Antanas Sireika atitinkamai neranda, o Paulius Danusevičius smeigė. Selby. Laiku atsitrakytas kamuolys ir Petrilevičius. Mičelo universitete ir visus ketverius metus ten jį treniravo Denas D'Antoni. O čia tritaškis į tritaškį. Tuščiais šauliais, 0-4. O čia dar viena graži Šiaulių ataka. Iš vidaus į lauką išmetamas kamuolys Arnas Beručius. Kamuolys. Graži verpsti ir koks sudėtingas. Džonas Elmaras vagia dar vieną kamuolį, kiek chaotiškas žaidimas abiejose aikštės pusėse, iš kurios sudvina. Gražiai sužaidžia Pasvalys, Konevas įmeta kamuolį per Užčiko pagalbą, Arminas Urbutis perima kamuolį. Ir puikus perdavimas Ernestui Jonkui. Puolime sugebėjo atsipavoti. Jonkus, gražus Ernesto Jonkaus metimas per varžovo rankas. Daugumų žadybinės praktikos. Taip, tačiau pusantro kėlinukų jau buvo sužaidę ir praradę tik vieną kamuolį. Čia Eimantas Stankevičius. Gers Lassenbergs. Zygmars Raimo. Urbūtis! Arvidas Urbūtis! Su grūda! Sekundės 4 Selby. Meta netaikliai, paukštė atkovoja kamuolį ir finalinė sirena aidi. Šiaulių arenoje 84-62. Triuškinama pergalė. Čia įsirašo Šiaulių 7, bet kągi, mums belieka tik dar sykį pasveikinti Šiaulių miestą su gimtadieniu. Tikėkime.